Šiandien sudeginau gal 4 valandas su Vemsu ir su jo SD kortelės logo nuskaitimu. Čia šia idėjas, aišku, iš pat pradžių kompas jos nedetektino. Nes iš pradžių buvo blogi driveriai, paskui dar disablinta SD kortelės ryderio slotas bijose. Nu, labai ilgai pražadžiau, bet paskui kortelę nuskaitė ir išmeto tokį you need to format this disk, dėl to, kad Windows netranda jo formato. Bet taip turi būti, nes Vemsas laiko juos kitokiam formate. Bet paskui sugebėjau aš nusiskaityti juos iš Vemso Vemstiūno. Bet ten buvo tik tai trigger logas iš mano paskutinio mėginimo užkurt. Todėl nebuvo enablintas loginimas į kortelę. Tai, fuck, reikia dabar jungti šitą mašiną. ECU logger, ECU log settings ir ECU logger enable, disable snock, tai turi pasirinkti, ar tu veikia loginimas į kortelę, arba tu veikia knock sensoriai. Mano knock sensoriai nesumapinti ir nejungti. Tai logins į SD kardą vietoj to, ar tai login condition galima pasirinkti skirtingus, bet after first start, kada išjungti nereikia, byte stuffed irgi nereikalingas. SD card trigger log. Nežinau, kas čia yra. Nereikia. Ok. Burn. Nu va. Enablintas logas į kortelę. Dirbtuvėse labai bardakas. Bet reikia važiuoti pasitreniruoti į treniruotę, kuri visai netoli bus. Bet važiuosiu savo hodo. Tai reikia susirasti kažkur numerius. Ok, dar čia yra dokai mašinos. Reikia prisizateškinti. Ir tikėtis, kad konstebliai per daug nesusidomės, kol pakeliai nuvažiuosiu. Numeris uždėtas. Skyšiai sutikrinti, viskas ok. Ten vidu šalmas. Gale porą biškį patreniruotų trianglų. Tentas, damkratas, pirštinės, vandens, aišku. Aida, reikia maratoką pasimti su 17 galva.
šitą, eik tu dar. Normaliai, normaliai. Kiek būtas padaro, kad aš... Thank you.
tai viskas, kad turėsiu į lūpį varę, ble, paskui miškai. Ne? Thank you.
Sėkmingas drabdėjus. Mašinai ne įbrėžimo. Jau viską išsikroviau. Viską išsipakavau, nusiplovau mašiną, kad nebūtų tų visų padangų dulkių. Susinešiau daiktus. Tai viskas žiauri kul. Pavyko pakartoti tą treilinimą, kurio reikėjo. Turiu išsitraukęs logus jau. Reikia nusiųsti uneksą, kad jisai pažiūrėtų. Ir dabar varysiu savaitę atostogų. Tai per tą laiką tikiuosi, kad Hebra jau bus išgaudžius ten tuos visus treilinimo dalykus. O dabar iš logų matosi... Ką aš matau, tai... Čia gazas 30%. 5 su kapeikom RPM'u. 1,48 kpa, tai čia 0,5 baro grubiai. Ir gazo biškį daugiau duodo, apie 1%. Čia va viršui. Tik tai jau pradeda pūst 1,3, 1,4 baro. Ir dar kylam į viršų. Gaunasi 1,6 baro ir purkštukų duty cycles. 0 sekundžių full speed tai. Ir man panašu, kad aš overboostinu, nes mašina sumapinta ant kažkur 1,3 baro, čia jau pusantro baro pučia. Ir prie 1,6 fuel cutas. Čia va, praktiškai 1,7 baro šitoj vietoj. Ir va šitoj vietoj purkštukus tiesiog atinginėja. Nors gazo tik taip 1%. Tai turiu overboostą kažkurioje vietoj, reikia išsiaiškinti, kur jisai, iš kur jis išlenda. Ar gal visgi tas blogas, nu žodžiu, reikia ieškoti toliau. Kaip buvo įjungęs? Tas buvo aukštinkom ir šitas buvo šita šlanga yra, panašu, kad eina į kažkurį tai visgeito portą. Nu, ar tikrai, pažiūrėk, taip, kolika neina. Ne. Kolika ateina va šitą šlangą, kurį į šitą į antrą portą jungis. Pirmas turi būti iš kolių liko ar iš turbako. Tai, žiūrėk, pirmas portas iš koliko ateina šitą šlangą ir per trainyką nueina į visgeitą vieną pusę, kad taip būtų prilaikimas, ir ateina į šitą. Tai iš koliko jinai ateina. Nu, tai gerai. Tai iš koliko ateina, supranti, ateina slėginė šlanga į antrą portą. Kaip suprast, į antrą portą slėginė, o šita kur eina? Šita eina į visgeitą. Tai bet tai saky, kad... Aš tada sumaišiau šituos portus vadinasi. Parodit. Kur to visgeitas? Apačioj ten. Kur ta šlanga? Važiuojant tau girdėdavos, taip? Ne, nu, pavyzdžiui, jungi degimą, spaudi gazą ir yra girdisi iš visgeitų solenoido. Dabar nebeturiu. Nebebūs šitą, aš to ką panaikinu. Nusikau filtrą. Tai pamėgink, gali dabar paspaust. Pažiūrėsim, yra ar nėra. Ar jis ne gazas? Jo, nu, tipo, bus targetas, yra kažkoks tai. Jo, nebūs. Nėra, viskas tvarkoja. Jo, čia nieko nebūs. Tai nebuvau sumaišę šlangų, buvo tik tai invertas. Filtriuką nusikau, nes galvojam, kad ten jame problema, bet... Žodžiu, dabar veiks viskas. Ištestuot ką. Vėl treniruotę. Turi veikti dabar. Tai manau, kad čia galim šiuo. Cool. Tai žodžiu, ištestam. Solenoidas veikia, solenoidas nebekaista, nebeinverted. Vieną ranką šitą aš aišku dabar nenuimsiu. Reikia šitą šlangą iš koliko, ne, čia į visgeitą. Maut atgal, jį prizateškin, bus done. Solenoidas savo vietoj, šlangas tvarkytas, fixed.